Gėjimas ir žaidimas tikrai ne pats gražiausias akiai taškų. Mažai kas sumetė, sumetė Kinas Evansas, bet jos sumetė rungtynių pabaigoje. Iškovojęs vakar pergalę ir Ispanijos čempionate, atkreipčiau dėmesį, kad Markusas Howardas tame mače pataikė 10 tolimų metimų už 14, o čia tolimą metimą. Žalgiriečių klaida, Edmundas Samneris. 2-2 situacijoje nusimetinėjo kamuolį Butkevičiui ir suklydo, dabar greitoje atakoje Samneris. Dėl tik vieno taškelio. Na ir nors ta atkarpa šiuo metu yra labai prasta, tačiau atsilikimas nuo artimiausių varžovų nėra didelis, vos viena pergalė šiam reidime, kas pataiko iš 3 taškų zonos, o netrukus ir Darylas Dual. Jis rodys vieno žaidžių komandos 5, Arlauskas vėl prieš Butkevičių vienas prieš vieną, na labai daug. Žaidimo veidų krepšį iš Martino Arlausko būtent prieš Butkevičių ir tie epizodai dažniausiai, aišku, nesėkmingi. Locinas. Ir čia labai lengvai nuspėjamas perdavimas, Lukas Rekavičius perima kamuolį. Puiki proga atakuoti krepšį, be abejo jie naudojasi Žalgirio ekipos gynėjas. Rekavičius, dabar jau neregilin po krepšį prieš Kadimą Džeką, renkasi tolimą metimą ir tas tolimas metimas krauna Žalgirį dviženklį pranašumą 22-2. Ir Sidarevičius niekur neskuba. Plus 11, turi Žalgiris, pasvaliečiai gali sumažinti atsilikimą iki vienženklio, Sidarevičius drąsiai iki galo, tačiau drąsą iš karto atima Kevariusas Geisas Montvila. Nimšos, dabar 2-2 žaidimas su Danieliumi Lavrinovičiu. Danielius prie savęs turi Adą Šimonį po susikeitimo, tačiau ir vėl Žalgiris nesiunčia kamuolio į pranašumo situaciją, o Kevariusas Geisas vienas prieš vieną susitvarko su Johnsonu. Aktyvi Žalgirio gynyba perimetre, Darylas Duala suranda Sidarevičius 6 sekundės atakai, Sidarevičius užstringa ir vėl sutankintoje Žalgirio gynyboje kauniečiai puikiai. Stabdo varžovų visus bandymus verštis į baudos aikštelę, Tomas Dimša tranzicijoje baudžio oponentus. Studentų lygoje turėjo įspūdingų porą mačių dabar Domas Sidarevičius tenis. Yra Alfa ir Omega savo komandoje, pieno žvaigždžių gretose. Sikovoti tas minutės sunkiau, čia iš 3 taškų zonos sezonų ir na, jo karjeros kreivė dar tikrai gali šauti į viršų. Čia Žalgiris vėl atsako rezultatyvę varžovą ataką taip pat pelnytais taškais. Puikiai atrodo nuo pat pradžių po įėjimo pakeitimo. Čia spaudžia kamuolį, praranda į Sidarevičius, dar vienas perimtas Lekavičiaus kamuolys. Ir dabar Žalgiris jau pradeda mėgautis savo žaidimu dar antrajame rungtynių kelinėje. Krepšinio paslapčių pirmųjų mokys Sidarevičius. Čia keičia atakos kryptį Žalgiriečiai, Dovydas Giedraitis, nuo jo Mocionas gynės atsitraukęs, tačiau tai nesutrūkti. Atrauti kamuolį iš viršaus. Čia sutraukta visa pieno žvaigždžių gynyba ir Brudyta, Lietkabelį ir Žalgirį. Lietkabelį buvo nusileista trimis taškais apie tą pralaimėjimą Žalgiriui, kur po 3 kelnių dar buvo plus 8 mes kalbėjome. Ir vėl, tik vieną baudą iš 2 pataiko Heisas, tačiau Žalgiris ir vėl atsikovoja kamuolį puolime. Jau 10 antrasis šansas ir čia dėjimas iš viršaus. Kevariusas Heisas pasiima šį kamuolį, Žalgiris saugo plus 14 ir vėl galimybę apsiginus pereiti greitą ataką. Samneris, na labai gražiai atmoga Samneris, ne pirmą kartą žaidžia greitoje. Su rezultatyviausias šio vakaro žaidėjas taškus pelna. Jis ir Samneris yra rezultatyviausių rungtynėse, po 15 taškų yra įmetę. Butkos pikiampopas ir pasibaigė vidutiniu metimu. Kadimas Džekas tikrai palieka gerą įspūdį, komanda atsilikinėje, bet jau antrą bloką duoda panašią situaciją. Prieš tai tai buvo Lukui Lekavičiui, tikrina, kiek stipriai priverstas lankas. Antras pagal rezultatyvumą žaidėjo Žalgirija. Arlauskas. Čia per drąsį Arlauskas pabandė Kevariusą Heisą. Butka su Lekavičiumi. Puikiai. Ir sunkus, ir Arlausko metimas, na Žalgiris vėl įjungė aukštesnio lygio gynybą ir pasvaliečiai į atsimušę nieko susikurti negalio. Tikrai nebėra, Žalgiris nubėgo toli. Samneris vienas prieš vieną su Jarumbausku, gerai persimeta kamuolį ir išmaudo visą varžovų gynybą. Dabar Edmundas Samneris 0 naudingumo balų, 3 klaidos. Sidarevičiaus sąskaitoje Šimonis, iš tolimojo nuotolio Dimšalietį, jo mesta kamuolį, taigi apsigina Žalgiris. Gaila nepavyksta pasižymėti, tikrai įspūdingai atrodė jo šuolis. O ką dabar mums pademonstruos Samneris? Paprastai, Samneris pelno taškus iš pokrepšio. Elega. 3.77. 14.21 sekundžių priklauso Žalgiriečiams. Vokietaitis! 2-1. Sumolis Vokietaitis, su kokia jėga, su kokia energija, čia jo prasiveržimas.